Labą vakarą. Sveiki. Šiandien turim taip labai protingai skambančią temą – vielos storio įtaka virinant plonus metalus. Taip. Virinant pusautomačių. Virinant pusautomačių. Taip, nepaminėjau. Kokią turim situaciją dažniausiai? Dažna situacija yra tokia, ypač paskutiniu metu, ir į mus kreipiasi pastovi diskusijos žmonės, kurie, sakykime, yra toliau nuo technikos, bet labai nori turėti automobilį. Ir tikrai neužtenka tą automobilį nusipirkti, kažkur nueiti į saloną, arba ten gerą naują, arba nelabai naują, bet sutvarkytą, visi perka kokią nors egzotiką. Tai visi nori retro, senesnį, 20-30 metų. Ir tie automobiliai 20-30 metų senumo. Na, tarkim, paprastas pavyzdys – Mazda Miata. Labai populiaru, daug prisipirko, švelniai tariant, papuvę automobiliai. Jo. Na ir praktiškai visuose yra šita problema. Taip, ar mes turim Mercedesą, BMW, taip, labai faini, geri retro automobiliai, bet turi tą bėdą. Ką daro žmogus? Jisai perka pusautomatį, stato 0,8 vielą ir bando tvarkyti mašiną. Kas tada jam gaunasi? Jeigu žmogus turi įgūdžių ir jeigu tai yra iš tiesų žmogus, na, iš to valgo ir gyvena, viskas yra tvarkoj, su laiku tikrai labai tos kardos gerai Galbūt girdinasi. dar sakyčiau, viskas tvarkoj. Taip, bet čia irgi yra toksai, sakykime, pasikamuoti reikia. Dėl to šiandien mes ką pabandysim, mes turime vielą 0,6 mm. Mes pirmą statom vielą 0,8, virinam skardas. Taip, 1 mm storio skarda. Taip, turim pasiruošę kaip tik. Skardos yra išpjautos iš Mercedeso, Sprinterio. Taip, originalios Mercedeso. Sakykim, reali situacija. Taip, reali situacija, ne kažkokios iš kažkokios parduotuvės skardos, realiai iš automobilio išpjauta skarda, paruoštos plokštelės, mes jas nušlifavom, nupoliravom ir pabandysim. Taip, suvirinsim su 0,8 mm viela. Ir su 0,6 mm viela. Taip, pasibandysim, pasižiūrėsim parametrus ir aišku, na, visą tai mes darysim su mūsų jau praeitoje laidoje šiek tiek apžvelgtų sinergetiniu Migmag aparatu, tai vat Telvin. Ir Telvinas yra užsitarnavęs, tarp kitko gerą vardą tarp autoskardų meistrų, taip, kurie tvarko. Tai mes pažiūrėsim, ar iš tiesų jisai vertas to. Patikrinsim šitą mitą. Šį kartą, kaip ir visais kitais kartais, įranga, pusautomatis, Lincolno viela, 0,6 mm. Viską tai mums duoda mūsų draugai. Stokeris. Važiuojam. Tomai, siūlau pradžioje turbūt įsijungti aparatą ir pabandyti susireguliuoti, pasižiūrėti, kaip aparatas valdosi. Taip, pabandom, jungiam aparatą. Turime meniu. Spaudžiame mygtuką 3 sekundės ir perinam į programų režimą. Eidami per programas mes galim susirasti mums reikiamus parametrus. Pavyzdžiui, vielos storis 0,8, apsauginės dujos, argonas su CO2. Viela 0,9, argonas su CO2. Milimetras, argonas su CO2. Šiuo atveju pas mus yra įdėta viela 0,8, apsauginės dujos yra 100% CO2, aš susirandu man reikiamą programą. Prašau, viela 0,8, apsauginės dujos CO2, patvirtinu, viskas. Antras reguliavimo žingsnis yra turbūt metalo storio reguliavimas. Taip. Nusistatykim, ką mums siūlo aparatas. Sukdamas rankenėlę, nusistatau 1 mm parametrus, aparatas rekomenduoja vielos greitį 4 metrai per minutę. Pabandykim pavirinti. Plokštelės sukabintos, suvirinkim. Gerai, virinam.
Na, bandymo pradžioje skardos buvo prigludusios prie mūsų stalo, tai jas, galima sakyti, aušino mūsų stalas. Ir pradegimų yra, sakykime, gana praktiškai beveik nėra. Na, aišku, pas mane yra patirtis, tad suvirint gan nebuvo labai sunku. Vėliau padarėm realesnę situaciją, skardas čiut pakėlėm virš stalo. Na, ir čia jau prasidėjo visi dalykai. Čia prasidėjo ir skylutės, ir kitas dalykas, metalas jau gana nemažai užkaito, tai ir prasidėjo visos, sakykime, linksmybės. Taip, o dabar sumažinkim aparatų nustatymus iki 0,8 mm metalo storio. Ir bandykim dar kartą pravirinti. Skylė. Ja, pradėjo degti. Ir vis tik, kai turim realią situaciją, kai viskas virinama ore, sakyčiau, dar šiek tiek yra perteklinis tas toks šilumos ir galios įvedimas. Pabandykim pamažinti. Mes galim dar pamažinti truputėlį įtampos nuo aparatų nustatytų parametrų. Sukdamas rankenėlę, aš, pamažinu, numetu 1,5 volto, aparatas nusistatęs buvo 15,5 volto, dabar bus 14 voltų. Važiuoja. Ir galų gale norėtųsi dar šiek tiek sumažinti šilumos įvedimą, tačiau aparato galimybės jau, kaip pasakyti, žemutinė riba pasiekta. Aišku, pasistengti galim ir užvirintas skylutes, bet jos vis tiek atsiranda. Statome 0,6 Lincolno vielą. Važiuojam. Pakeitėm vielą, pakeiskime ir sinergetinius aparato parametrus. Taip, ir susiraskim reikiamą programą. Toli vaikščioti nereikia. Vielos storis 0,6, apsauginės dujos, CO2. Patvirtinam. Prašau, parametrai yra nustatyti. Kągi, statome vėl metalo storį. Vėl 1 mm. Taip, ir bandykim virinti. Susivirinti pavyko, bet žinome, kad karštis duoda tam tikras deformacijas. Būtų noras šiek tiek dar sumažinti galią ir pažiūrėti, ar mums pavyks pravirinti. Norint mažiau šilumos, mažinam aparato parametrus ir nustatome 0,8 storio skardai. Tomai, o kas būtų, jeigu dar šiek tiek pabandytumėm sumažinti? Kas įdomu, aparato nustatymuose yra galimybė virinti 0,6 mm storio plieną. Ir šitos parametrus dabar nustatykim. Mažinam aparato nustatymuose metalo storį iki 0,6 mm. Nusistatėm. Matome, kad vielos padavimo greitį aparatas parinko 3 metrai per minutę. Ir buvo trumpam užsidegusi amperų eilutė, buvo 30 amperų žemutinė suvirinimo srovė, kas yra iš tiesų labai mažai. Taip, matome 3 siūles ir sinergetiniuose aparato parametruose mes mažinam metalo storį, na ir visus 3 buvo pabandytos. Tai geriausią pravirinimą matome 3 siūlėje. Tomai, bandymą pabandžiau, kokius tu matai vizualiai skirtumus tarp šių 2 virinimų? Rankose turiu skardas, kurios buvo virinamos 0,8 storio viela ir man tai labai primena mano
virinimus, kai aš virinau savo senus mikroautobusus, teko juos ne vieną kartą tvarkyti, taisyti. Tai iš tiesų, kadangi to nedarau kasdieną, nors kaip ir patirties yra, tačiau, sakykime, tai nebuvo toksai džiaugsminga patirtis, pilna kažkokių skylių, taisimas, tvarkymas ir iš tiesų daug defektų, didelė matosi terminio poveikio zona, storos siūlės, jaučiu dar šlifuojant ir aišku, žiūrint ir kaip tu virinai, matau, kad reikia būti labai labai atsargiam. Taip, šiek tiek ilgesnis, kaip čia pasakyti, lanko užlaikymas ir... Keliom akimirkom, kalba eina apie sekundės dalis. Taip, ir mes jau garantuotai turėsim skylutę. Tai čia preciziškai reikia užlaikyti tą tam tikrą sekundės dalį praktiškai. Taip. Tavo atveju vaizdas buvo visiškai kitoks, nors buvau tik stebėtojas, žiūrėjau, kaip tu virini. Jau vien tik tai lanko degimas. Tomai, mano atveju 0,6 viela priminti. Taip, tavo atveju 0,6 viela. Tai yra lanko degimas, jisai yra toksai minkštesnis, švelnesnis, sakykim. O toliau jau tavo patirtis. Taip, ir pirmose siūlėse dar, kai, sakykime, turėjo aparatas savo originalius parametrus, aš suvirinau, viskas tvarkojo ir galbūt buvo paprasčiau negu su 0,8 viela, bet nusistatėm iki to, kad aš, sakykime, jau net šiek tiek ilgiau užlaikydamas tą suvirinimą, tą tašką, galėjau net nepersistengti, ne tiek koncentruotis, bet padaryti gana gerą siūlę su, svarbiausia, gerų pravirinimu. Ir mano siūlė nėra tokia stora, reiškia, yra mažesnis šilumos įvedimas, mažesnis deformacijos, mažiau reikia šlifuoti. Šlifuoti, nes mažiau metalo yra. Taip, taip. Na ir apskritai. Aš gal porą žodžių dar irgi. Pas mus yra suvirintos 3 siūlės. Atitinkamai pirma siūlė buvo su sinergetiniais parametrais 1 mm skardai skirtais. Tai buvo virinta, pravirinimas yra, viskas tvarkoj. Paskui pasistatėme 0,8, taip, ir jautėsi, kad labai atsargiai virini, stengiasi nesudeginti ir dėl to kai kur vietomis trūksta pravirinimo. Jo, jau pravirinimo. Tačiau, kada pasistatėm 0,6 metalo storį, tai aš taip supratau, kad ir tu pats atsipalaidavai. Jo, galima ilgiau užlaikyti vienoje vietoje, be baimės išdeginti skylę ir... To pasiekoje turim? Puikų pravirinimą. Tai labai įdomi viela. Manau, kad reikės iš tiesų dar ateityje pabandyti paimti iš tiesų supūsį sparną arba kokį slenkstį. Padarysim tokį eksperimentą, įdėsim lopą į tokį jau 20-30 metų senumo automobilį. Realioje situacijoje. Bet čia irgi buvo gera patirtis. Tai ką? Šį kartą tiek. Iki susimatymo. Iki.